Sveiki, nuo iki žai pirkėjai. Šiandien mes gavome labai gražią suknelę. Jų būna trys spalvos. Raudona, balta arba juoda. Mūsų atveju yra juoda. Jos yra vienas dydis. Dabar parodysiu pačią suknutę. Priekis yra laisvai krentantis ant krūtinės. Pečiai yra apnuoginami. Štai čia yra tokie papušimai. Rankovės ilgis maždaug yra iki alkūnės. Šonai yra šiek tiek paraukti. Pati medžiagėlė yra tampoma. Iš tiesų, ji labai gražiai atrodo ant žmogaus. Taip pat prie jos yra pridedamas štai toks diržas. Jis dedas taip ir susisega kitoje pusėje. Ji labai graži. Kaip minėjau, visada kreipkite į mus dėl informacijos Facebook'e nuo A iki Ž.